Bulgarijos vyrų krepšinio rinktinė yra dalyvavusi 22 Europos krepšinio čempionatuose. 1957 metų čempionate bulgarams pavyko iškovoti net sidabro medalius ir tai buvo aukščiausias jų pasiekimas Europos vyrų krepšinio čempionato istorijoje. Na, o praėjusiame Europos čempionate ši rinktinė liko 13 vietoje. Prieš 2 metus bulgarus į Lenkijoje vykusį čempionatą atvedė legendinis Tel Avivo Maccabi treneris Pini Geršonas. Tačiau šiame čempionate komandai pergalės bandys atvesti Rosenas Bachovskis. Bulgarijos komanda nepasižymi ryškiomis krepšinio žvaigždėmis. Iš žaidėjų galima skirti komandos lyderį Filip Čvidenovą, praėjusį sezoną žaidusi Tomo Pačėso vadovaujamame Gdynės Aseko Prokom klube. Kitas labiau žinomas žaidėjas tai naturalizuotas amerikietis Erlas Rowlandas, pasirašęs kontraktą su Malagos Unihaha komanda. Nulikę Bulgarijos rinktinės žaidėjai žaidžia Bulgarijos šalies pirmenybėse arba kaimyninių šalių komandose. Bulgarijos rinktinė į Lietuvą atvyksta nusiteikusi itin kovingai. Komanda nusiteikusi bent patekti į kitą etapą. Beje, praėjusime Europos krepšinio čempionate lietuviai išmėgino jėgas su bulgarais. Tada juos nesunkiai įveikė rezultatu 84-69. Europos čempionato Bulgarijos rinktinė pradės D grupėje Klaipėdoje, kartu su Gruzijos, Rusijos, Ukrainos, Belgijos ir Slovėnijos rinktinėmis.